Mėlyjeji, pirmą kartą Lietuvoje, Ukmergėje, įvyks nuostabus koncertas. Tai Čiurlionio simfoninė poema Miške. Ir jį vyks ne bet kur, o būtent nuostabiame Ukmergės šile miške yra įkurtas nuostabus gerbimo monsenjoro Svarinsko partizano atminimo parkas. Todėl kviečiame visus patirti nuostabius jausmus, dalyvaujant šitame koncerte ir būnant kartu su Čiurlionio kūryba ir nuostabia Lietuvos gamta. Gerbimo monsinjoro sumanymas įkurti parką, kuriame būtų įamžinti visi Lietuvos partizanai, kovoja už mūsų nepriklausomybę. Jo idėjas ir toliau tęsia Ukmergės rajono savivaldybė, plėtodama šį parką. Ir labai džiaugiamės, kad šiame parke atsiradęs ir mūsų Lietuvos dvasininkų kalnelis. Šiame parke rasime atminimo ženklus, kryžius, koplytstulpius, pastatytus mūsų narsių nepriklausomybės kovotojų dvasininkų garbei. Tai yra, rasime ir Lietuvos pirmosios nepriklausomos vyriausybės sušaudytų partizanų memorialą bei kryžius pastatytus įvairiems politiniams veikėjams. Savivaldybė ir toliau tęsia gerbiamo monsinjoro Svarinsko idėjas, tvarkydama, plėtodama šį parką, išlaikydama ir labai džiaugiamės, kad prie šios iniciatyvos jungiasi įvairios nevyriausybinės organizacijos. Labai džiaugiamės, kad parkui vystyti ir plėtoti labai padeda ir globoja gerbiamas kardinolas Sigitas Tamkevičius. Noriu padėkoti visiems, kurie palaiko, plėtoja šį parką, ypač miškų urėdijos darbuotojams, Vidiškių seniūnijos komandai ir visiems žmonėms, kurie prisideda prie talkų. Ačiū visiems, kad mes turim nuostabų Lietuvos kampelį. Todėl kviečiu visus. Gegužės 27 dieną, penktadienį, 19 valandą vakare, atvykti į Ukmergės kraštą, Vidiškių seniūniją, į Mušios mišką, Kadrinų kaimą, kuriame vyks nuostabus ir nepakartojamas koncertas. Tai yra miesto šventės. Pirmasis renginys skirtas Ukmergės miesto šventei. Kadangi gegužės paskutinį savaitgalį vyksta Ukmergės miesto šventė ir viena iš tų dienų skirta Čiurlionio kūrybai. Mėly ukmergiškiai, mėly visos Lietuvos gyventojai, visus kviečiame į savo nuostabius renginius.